šalia Afrikos krantų, netoli Dakaro, aš tiesiog sakot. Dabar virš Salvadoro esam, tai dar liko pusantros valandos iki San Paulo. Tai jau čia pabandysiu padaryti, kodėl, kad dar nesudaręs, tai sumontuot vlogelį. Lėktuvį. Turiu staliuką, pabandysim ant staliuko susisukti. Su vlogo tada nereikės paskui labai skubėti. Na, bet prieš vlogelį pirmo pusryčiai. Žodžio, prastos naujienos. Šitas lėktuvas vėluoja, nes nemažas vėjas ir apie pusvalandį, čia net neaišku, kiek vėluoja kažkas tokio. Tai man dar mažiau lieka laiko persėdimui, ko aš ir bijojau. Tai jie mane pasatino dabar tipo į business klasę, todėl nes nuo jų pradeda išlaipinėti keleivius. Ne taip kaip anksčiau, kad ta prasme visi sušoka, pradeda pakuotis ir paskui grūstis. Dabar pasako, nuo tiek iki tiek eilėje žmonės pakuojasi, jie susipakuoja ir išeina, tada kiti pakuojasi. Nu, žodžiu, ilgesnis procesas. Tai mane atvarė čionais į patį priekį, į business klasę, nes matau, kita moteris turbūt irgi. Irgi turbūt į Santiago skrenda ir nežinau, kaip čia bus, ar spėsim, kaip su bagažu. Ne, mačiau. Nervas ima. Negerai, negerai. Matau ir vėjas. Tai viską susirašiau tik, kad nusileidžia lėktuvas iš karto bėgo. Iš karto. Tai ir Sao Paulas. Nemažas miestas. Transport, I need to get this. Man, fala com a Shai que ela tem medicamento aqui, é um medicamento que ela tá levando. Vê se eles conseguem colocar no Santiago pra nós. Just go, just go. Ok. Hey, fala com ela que ela tá com medicamento agora. Yeah. Fala que é... Senhora? Ah, é ali, ó. A USB. Can they wait for us? Okay, a laptop computer? Yeah, laptop computer. And just run, you occupy. Yeah. I'm waiting for my stop here, right, you know. Come on, let's go. Straight up here.
up, up on the left side. Okay, thanks. 304. Fuck. 304, right? Oh, yeah, okay. Thanks. Okay. Jô, tá embaixo? Ela chegou 37, a gente chegou 38. Oh my goodness. Oh. The finger is push. And over the stairs? You can go on the stairs? No. No. The door, the plane, the door plane is closed. The plane door is closed. Okay. Pode pegar as coisas, que a gente vai cuidar aqui, tá bom? Obrigado. Valeu, man. Obrigado, man. Guys, can Sam just have a seat? We'll try to find a solution for you for put it on the next flight. We'll see. And then I'll come back, okay? Okay. Just have a seat. Do you have your luggage in the plane or no. Only this one? No, I have only this one. I have luggage in the plane. So you are transporting a liver? No, stem cells. Yeah? So it's for cancer patients. Damn. Dabar dar kartą pašnekėjau, sakau, man svarbu dabar tik atgauti savo lagedžio, savo bagažą. Ir man tinka, jeigu jis duoda tiesiog kitą skrydį ir viskas su tom, okei. Jis sakė, vyras čia nuėjo, tas menedžeris pašnekėtų, žiūrėsim, ką jis man čia pasiūlys. Jo, dabar svarbiausia, ta prasme, aš laiko turiu, man svarbu tą savo bagažą atgauti. O jis dabar kažkur turbūt dar tik tai skraunamas iš lėktuvų. Sveikas. Eik, nu, terminalas, grinai. Nu, tik tu 3 metus dabar ten. Bet man, to prasme, nu, varyk. Yra taip. Sako, kad Tickets LT jie dirba su Lang Company, nu tas, kur tu turi tos bilietus. Ir sako, jo, sako, mes galim bandyti susisiekti su jais, bet sako, ta biurokratija savo gaunasi, kad tu kreipiesi mus, mes į jos, jie duoda atsakymą, mums, mes tau. Sako, sugeras telefonas, sako, šiuo atveju dega laikas. Ir, nu, sakiau, COVID-o testo laikas dega taip toliau. Sako, eik tiesiai pas jos į deską čiukino ir kalbėk su jais tiesiogiai. Paaiškink situaciją, prašyk, kad jie duotų tau į artimiausią skrydį. Ir, sako, tada, sako, turėtų pasidengti šitos kaip išlaido, žinai, šito. Yeah. Sako, jeigu tu nori imti tą skrydį, kur tau čia rodo artimiausių metų, tą Sky, tai, sako, mes, sako, tavo bilietai yra ne tos kompanijos. Sako, jie nepriko, sako, mes negalime, žinai, jų traukti šitas išlaidas. Jis sako, jeigu tavo skrydis vėlavo, nu, tai žinai, ten jau būtų tie kelionių draudimai, taip toliau, ką jau tu pasidarės. Jeigu jisai vėlavo ir dėl to nespėjai. Bet sako, jeigu tau turi to laiko, sako, aš matau, čia bus skrydis, nepisau, kiek sakė, ten už kiek valandų. Bet žinai, ne, ar rytoj, ar kažkiek atspėjai dar į tą COVID-o testo tarpą, taip toliau. Tai sako, ar gali skristi su tą pačią Lang Company. Bom dia, Adri, tem alguém da Lufthansa aí perto de vocês? Nu, pašnekėjau su moterim, tai sakė, čia nais prie 302. Tai šitie vartai turėtų ateiti, vis tiek žmogus ir jisai paaiškins kokią situaciją, bet šiaip kaip ir turėtų pakeisti. Tai žodžiu, lauk informacijos, tas laukimas tai žudo. Hey, Ray? My name, yeah, this is me. That's yours, this is your name. Yeah. I just got you a boarding pass. So this one is for you for tomorrow's flight. So tomorrow's flight? It's 6:50. Not 5:50. Yeah, 5:50, I'm sorry. So 6:50, right? Yeah, 6:50. 6:50 and this plane will be my luggage. Yes it is. Yes it is. And then there's you saw that there's a girl, Mrs. Urik. Yeah. What is she? She contact with her airlines and yeah. She said she gets the flight in today with Sky. Where the Sky? All the right. Sky. Yeah. They bought a ticket for her or? They changed, she said. I don't so. All right. That's great. All right. That's perfect. Yeah. So, all right. Thank you. You're
You're welcome, man. Thank you. So, okay. You have to wear a ramen. Chill one day. Yeah, sure. At least not so bad, because mm-hmm. I have coronavirus test, mm-hmm. but it still should be working. It's a 40, 72. 72. Yeah. That's perfect. So it works. Okay, right. That's great, man. That's great. Oh, so. Okay, thank you so much. Thanks, sir. I'm sorry, you know, I was doing a lot of things. I understand. You know, I understand totally. Many passenger. Yeah, connection. No problem at all. Just support them. No problem at all. All right. Thank you so much. Thank you so much. Have a good day. Yeah, bye. Faina sau. Niekam nelinkėčiau tokio stresiuko. Žodžiu, viskas good. Bagažas bus. Mano lėktuve kitą dieną, rytoj. Tuo pačiu laiku, kaip ir šiandien turėjau skristi. 6:50, deja, mūsų lėktuvas. Mes iš lėktuvo pradėjom lipti maždaug 6:35, 6:40. O kitas lėktuvas 6:50 išskrenda, tai suprantat, realiai turėjom 10-15 minučių laiką, tai nei logiškai bagažas būtų suvaikščiojęs į lėktuvą, nei patys spėjom. Tai, va, Auroros sąlygos. Bet viskas gerai, turiu tiketą. Rytoj, tokiu pat metu, pakylam iš čianais ir per 4 valandas atsidūsiu Čilėj. Nu, vienos dienos dileitas. Svarbiausia, bagažo kaip ir neprarasta, tas svarbiausia, nes ten, ta prasme, tam bagaže visas mano gyvenimas. Nu, čia tenais daug. Dabar jau čia einu prisėsti. O, pažiūrėkit, čia tenais neuždengti staliukai ir kėdės nesuverstos. Žodžiu, sorry, šaka, tiek daug šneku, tiesiog viskas sukilo, pulsas 110, daužosi. Gerai, praslydau. Niekas iš dalies neprarasta, viena diena. Tai su savo namų šeimininkė jau susisiekiau, pasakiau, kad vėluosiu. Dabar dar reikėtų šiaip ir parašyti dėl automobilio į kėdį, nes šiandien turėčiau kaip ir iki 12 valandą atsimti. Tai reikia juos perspėti, kad rytoj tokiu pat metu va, būsiu. Alright, let's go. Nu va dabar per live chatą čiatinu su agentu dėl automobilio. Kad pakeistų tiesiog per vieną dieną vėliau. Eina savo, žinokit. Renaldui lieku skoloj. Ant tiek buvo čia deep shit su to automobiliu suderinti. Prašau tai Rental Cars. Jie yra, nu kaip tarpininkai, jie yra. Nu žodžiu, jie yra tarpininkai, bendrovė. Ir rašau jiems, sakau, va tokia situacija, rytoj tuo pačiu metu atskrisiu ir galėsiu pasiimti mašiną. Ne, negalima, mes negarantuojam, mašina gali būti išnuomuota, bla bla bla. Ieškokite tada kito varianto, tada užsisakykite naujai, šitą refundinsim. Aš taip, what the fuck, sakau, pinigai sumokėti, viskas vietoje, sakau, plus dar čia yra force major dalykas. Ir po to ten siūlė už 3700 Nissan Kicks, Nissan Kicks'as, aš mokėjau savo Nissan X-Trail'ą 2.8. Blemba, plus 1000 eurų, nemaži pinigai. Ir žodžiu, taip, ir čia tas toksai live chat'as, kur gali bendrauti per juos. Tai vieną kartą susisiekiau, paskui kitą kartą susisiekiau su kita moterim. Irgi panaši dainelė, tada gerai, sako va, jums tiesioginis numeris su kėdi, sako, jeigu jie laikys tą mašiną, tai viskas ok, duokite žinoti. Bandėm ieškotų kėdi, irgi ten nėra, Brazilijos, tai Čilės, tai Europos, vėl anglų numeriai ten. Eina savo, galiausiai atradom tokį numerį, Renaldas irgi čia man padinėjo, skambinam, četinam. Renaldas rado Eurocaro arba kėdi tą numerį, minutė 5 eurai, ten tarptautinis. Po Čilės, ten jau tas kaip ir turi būt. Davai, sakau, zvanokim, nes jisai ispaniškai gerai šneka. Bandom. Tylu, tylu. Skambina Renaldas, sako, nori žinių. Nu, sakau, varyk. Tai, sako, atbazarnu 5 minutės. Sakau, nesvarbu. Susimokėsim. Sako, viskas yra ok. Tau Nissan X-Trail'as paruoštas. Paaiškinu situaciją, kad delay ir panašiai, viskas ok, rytoj tuo pačiu metu būsiu, mašina laukia, sako Renaldas, gal galima grinais ten kešu biškį pamokėti ir kad gaučiau Nissan X-Trail'ą 4x4. Nu, sako, galit ir pamokėti, bet šiaip, sako, jau paruoštas 4x4.
Tai kol kas kaip ir viskas good, tai prasme, ta bendrovė Rental Cars tiesiog mala š, kad savo užsidirbti pinigų. Nors čia yra force majeure ir tokių dalykų negali jie šiaip labai taip išsikalinėti. Tai žodžiu, automobilis kaip ir laukia rytoj. Biletai taip pat, viskas ok, turiu bilietus. Namų šeimininkį parašiau, bet dar atsakymo negavau. Na, manau, gal dėl jos kažkaip mažiausiai aš parinuosi. Vis tiek irgi pinigai sumokėti, tai manau nelabai jie svarbu, ar šiandien, ar rytoj atskrisiu. Bagažas bus lėktuvė, nu kaip ir viskas, viskas yra ok. Dabar šiaip aš turiu Revoliutą Platinum, ne Platinum, Metal, ne, Premium. Nu žodžiu, ta biškį šustresnė. Tai gal pavyks kažkur kokį lounge rasti, palsėti. Ir gal man net hotelis priklauso, nes aš parą laiko kaip ir laukiu oro uoste. Tai dėl paros laukimo galėtų šiaip šitą sumą kažką duoti. Tai nu šitą dalyką išsiaiškinti. Ir, tarsi, visiškai emociškai išsekęs. Žinau, sorry, šaika, čia aš jau turėjau tokiu metu jums rodyti vaizdus iš Čilės ir ten hi-hi ha-ha būti, bet va, nu tiesiog tokie va dalykai įvyko. Neplanuoti, gaila, kad įvyko, bet, nu, patirtis gyvenimiška. Čia kaip privatus, žiūrėk, čia tipo durys. Čia pasiskambinė, pip, pip, čia atidaro tau. Ne, tokiose situacijose jie irgi neduoda kambario. Tai man pigiausias kambarys kainuotų 12 valandų, 120 eurų. Sakau, nereikia, tada jau geriau ant pamiegosiu. Tiesiog ant soliukų, kėdučių. Nes va, Revoliuto, Metalto ne vienas čia nepriema, o kitokios turiu Svetbanko biznis, bet irgi nepriema. Na tada, eisiu prie restorano kokio, kas gerai, nes realiai visi restoranai open ir staliukai yra ir kėdės yra, kur realiai visoje Europoje tokių dalykų nepamatysi. Kadangi turiu laiko, pasipeldžiu iki kito uosto galo. Iš tiesų tai jaučiuosi kaip filme Terminalas. Nu grinai, reikia tik man dabar susirasti vežimėlius, stumdyti ir pauriuką rankėtis. Maitinsios burgerių Brazil. Brazil. Tas jausmas, kai oro uoste daugiau judesio negu Lietuvoje senamiešiuose. Na, šiaip iš tiesų labai daug dirbu parduotuvių. Fainas statelės, daug tokių labai, iš tiesų. Tai pasižiūrėjus, tai ne viena ten yra ir tolumoj. Ir 220 gali pasikrauti, ir USB gali pasikrauti. Žinoma, 220 čia nais jau toksai, ta prasme, tas mūsų siauras tik tai stelpa. Jeigu paprasta ta europinė, jau niekur neįkiši, reikia adapterio. Adapterį turiu savo registruotam. Jo, tai biškį pasidėsiu, biškį pasikrausiu. Lietuvė, aš pirmą kartą šokant pamačiau tave, padovanojai man tada šokį Lietuvė. Nu ką, vasarinis lietutis. Linoja. Eina savo, jau kaip atpratis buvau nuo to. Jo, tai va toks lengvas čilas. Uždėjau telefono kraut, uždėjau kompo kraut, nusipirkau biškį kavos. 50 metrų spindulių nei vieno žmogo, tai galiu irgi pe kaukės. Reikia viską užsikrauti just in case, jeigu rytoj vėl reikės kažko ir staigiai. O emiratai, čia šitie vieni šustriausių. Reikės kažkur naktelį įsipatoginti ir paparpti. Jaučiu, šiandien pažiūrėsiu filmą Terminalas. Nes va, grinai, šiandien nus tokia ir yra tema. Užstrigęs terminalė. Nei pirmin, nei atgal. Kaip tik čia dar su draugeliu va šnekėjau apie mano situaciją, sakau, plemački, tiek nervas ima dėl to, kad, ta prasme, daug atsakomybių iš tiesų yra
ir rėmėjai, ir bagažas tas registruotas, nu, viskas taip sukrenta, ir automobilis, ir užsibūkinta viskas, nu, dėl to daug nervų. Jeigu būčiau šyvoje skridęs su kuprinyte ant nugaros, tai, nu, dzin, atšaukė, nu, tai va, kitą dieną išskrisi ir čia jokių bairių. Bet dabar kažkaip, va, tai viskas suplaukia, kai neši tokia atsakomybė didesnė, tai nesinuoju tokių kliurkų. Na, bet, kaip sakoma, motulė gamta, jinai vėja pūtė ir pristabdė lėktuvą ir tikrai nėra ko stebėtis. Ta prasme, skrydis 12 valandų, tai per 12 valandų gali tokių būti nuokrypių lėktuvui, kad čia natūralu. Žinoma, blogai yra tai, kad persėdimas apskritai buvo tas oficialus tik tais valandą 15. Ir iš tiesų, perkant bilietus, aš dėl jo labiausiai ir bijojau. Nu, mano baimės pasiteisino, nes nu, valandą 15 yra tikrai mažas laiko tarpas. Nes, ta prasme, ir kol tas lėktuvas prisiparkuoja ir visi kiti dalykai, va, vėjas, klimatas, paskui tavo bagažas dar turi būti perkeltas iš vieno lėktuvo į kitą. Gerai, kai tu su kuprinė nugaros, tai gali ten lakstyti ir kad ir likus 5 minutėm, bet kai kalbam apie bagažą, kuris yra lėktuve, tai prasme, jam reikia laiko, kol jisai suvaikšto iš vieno lėktuvo į kitą, o paskui irgi būna, kad nedaina, išskrendi, būm kažkur dar bagažas likęs, nu. Nu va, toks mano vakarėlis, šiaip tai kažkaip šalta, nežinau, gal nuovargis dar. Dabar suvalgiau du dar hotdogus, tai biškį patraukė taip ant miego, tai apsirengiau šilčiau. Pabaigsiu filmą žiūrė terminalas, kad įsilieti į savo rolę. Ir va, kaip matosi Santiagas, 6.50. Jo. Tai sorry, šaika, kad šiandien taip va, dar viena diena terminalė tarp lėktuvų, nu, bet nieko negaliu pakeisti, yra kaip yra. Tai va, bičiuliai, iki rytojaus.